Елеї, мілімєї, роки ж я крашто ж моніс. Доки мені сьогодні, доки мені сьогодні швенте, дідявся швенте, каданді я ще су, су саво гімтінес ж моніміс, су саво тесьок гименемис. Tai man turbūt mano gyvenime, galbūt mano mąstysenoj ypatingai turi didelę reikšmę. Visada, kur aš bebūdavau, kur važiuodavau, man, mano gimtasis Rokiškis būdavo prieš akis kaip koks simbolis, kad aš ten gimiau, kad aš ten užaugau, kad aš turėjau tokią laimę kažką pasiekti, kažką nuveikti ir parodyti, kad Rokiškiui tik dėl savo gimtųjų namų, gimtojo krašto aš stengiausi, kad įrodyti, kad kažką galiu nuveikti gerą, kad mane prisimintų. Tas mane lydėjo visą gyvenimą. Tikra grina krauja rokiškietė. Rokiškio prisimenu savo mokytojus. Ne visus prisimenu, dėja, bet pagrindinį savo mokytoją Kazimierą Jovaišą, kuris man įskiepijo tos pačius pirmutinius žinojimus apie muziką. Jis pirmutinį surado, pastebėjo, kad aš turiu balsą. Ir suteikė tiesiog tokią galimybę, kad leido man pirmą kartą padainuoti solo toj nuostabioj Rokiškio bažnyčioj Švento Mato pasaulinio grožio šedevre. Man teko padainuoti trumpą kūrinėlį su vargonais bažnyčioj. Tai čia man buvo taip pat labai toks nepamirštamas mano kaip dainininkės jau toliau esančios toks labai svarbus įvykis. Atvažiavo Kauno solistė Vincė Jonuškaitė Zaunienė. Jau tada Smetonos laikų buvo pripažinta primadona. Ir dainavo koncertą Rokiškio gimnazijai. Aš pirmą kartą išgirdau, dieve išsižiojus, aš galvoju, kokios tos operos solistės, kokie ten neišpasakyti balsai, dideli tokie, žinot, neįsivaizdavau, kokie ten balsai. Na ir aš išgirdau, žinoma, labai gražiai dainavo, tokia aktorė taip impretavo gražiai, bet aš pagalvoju, dieve, taigi stebuklo nėra tuo stiprumu, tuo galingumu. Mano tai irgi balsas neprastas. Aš irgi galiu panašiai tokio stiprumo, kai kur gal galiu dar ir garsiau padainuoti. Žinot, man uždegė tokią mintį, kad aš galiu būti tokia kaip jį, panaši, jeigu aš mokysiu. Ir nuo to laiko užsidegiu, būsiu aš tokia pat. Priėmė į konservatoriją, dabar muzikos akademiją ir pradėjau mokslus. Teko laimė tada dar nueiti į teatrą, pasiklausyti Kipro Petrausko, Antano Sodeikos, Juozo Mažeikos, Petronėlė, Zaniauskaitė, sopranas labai buvo talentinga ir nuostabi dainininkė. Aš juos visus girdėjau, išgirdau pirmą operą gyvenime Aida, Verdi. Dieve, koks grožis!
nepakartojamas skambesys. Tai aukščiausio meno viršūnė. Net nebuvo kada, bet mano tas noras kažką pasiekti. Viskas buvo lengva. Svarbu, kad aš mokausi, kad aš turiu balsą ir matau, kad aš jau ir aukštai galiu paimti, ir žemai, jo man problemų beveik nėra. Taigi praėjo tie mano mokymosi studijų metai, iš operos atvažiavo, atsimenom, žinatėsi, Grybauskas Juozas, dar ten kažkas, na ir po spektaklio nepatogu man girtis. Bet jau esu tokio amžiaus, kad galiu ir pasigirti. Žinot, tą mano vaidmenėlį Bertą palinksniavo su gražiausiais vertinimais. O Grybauskas tai pasišovė, kad aš turiu dirbti tik tai operai. Mums reikalinga dekada ant nosis, mums reikalinga balsai ir viskas. Net jis jam pasakė, kad mes ją paimsim į operą. Nu, galvoju, paims, nepaims, bet jau kažkokia tai kibirkštėlė buvo. Nu ir ką, už porą dienų, atsimenu amžinatėlsi, Rimantas Siparis, solistas, man ateina į kambarį ten tą bendrabūdžių Irena, Grybauskas pasakė, priimta į operą. Mokės tave nuveš, viskas bus įdirbti, pervesta iš Kauno į Vilnių. Viskas, aš operos solistė. Mano svajonė, mano meilė, mano troškimas įsipildė. Kokia aš buvau laiminga. Sunku perduota mano stovį, kokia aš išpasidariau tokia saulik ir išdidį ir pakili ir dievės pakeltą galvą. Aš operos solistė. O tada operos solistė tikrai buvo labai vertinami. Labai aukšto rango visi buvo, todėl, kad nebuvo dar nei tos estrados, taip nieko, labai vertinu operos solistę. Mano širdis patai duoda, jaudinas prieš išėjimą ir žegnuojas ir nebežinau, ką daryti. Taip bijau, atrodo, nieko nebesudainuosiu, bet žinot, turėjau galbūt ir tvirtą charakterį. Mokėdavau susiimti, kažkaip taip susikoncentruoti ir taip save įtaigiai kažkaip tai palengti, kad viskas bus gerai, kad aš turiu gerai padinuoti, man likimas palankus, mane lydi, man viskas bus gerai. Na ir, bet Petrauskas vis tiek man prieš jį galvoju, Dieve, kaip koks artistas, koks dainininkas, o čia aš tokia jauna pradedanti, Dieve, jis matė tokių Karmen gerų, kaip Vincė Jonuškaitė, ten ir kitos buvo geros, Karmen Smetonos laikų, ir dabar aš ten tokia, žinot, nu, taip kažkaip man graudu, lyg tai buvo, ir, bet vis tiek susijėmiau, nu ir ką išmokau, kaip parašiau, taip ir trenkiau, kaip sakė. Nu ir žinot ką, Dievas davė, viskas laimingai praėjo, jau ten plojo, ten visą kitą, nėra čia ką girtis, bet ką svarbiausia, po spektaklio Kipras Petrauskas ateina, pasibeldė, ateina į mano grimo kambarį. Mes ten dar trys grimavomės, ateina, kaip šiandien matau, uždėjo ranką ant mano pėties, baladės, visai mėgdavo tokius rusiškus žodžius į temą. Sekantį dainuosi su manim. Ir išėjo. Labai daug duodavo man dainuot, bet svarbiausia, kad nepraėjo pusę metų ir mane pakviečia į Rygos operos teatrą dainuot Karmen su Georgu Otsu Estu. Jis buvo jau tada labai populiarus. Ir Tarybų sąjungoje visur važinėdavo, jis tikrai labai aukšto meistriškumo dainininkas. Ir man su juo jis Eskamilio, o aš ir mūsų dviejų gastrolės. Visur atvyšo didžiausios iškabintos. Jie siūna, jie gal pirmą kartą ten mano tą pavardė kaip minavojimą. Po reklamą, pilna salė, o Rygoj labai gera akustika, irgi labai geras teatras. Sakė po spektaklio, sako draugė Irena,
jūs ar sutiksit pasilikti 2 savaites Rygoje ir sudainuot dar 2 Carmen spektaklius. Reiškia, vieną jau sudainavau ir dar 2 spektakliam. Taigi aš ir pinigus gaunu, ir dienpinigus. Viešbutis puikiausias, tokiai varčeliai, nuskriaustai, žinot, jaunai dainininkėlė, kur kapeika su kapeika reikėdavo skaičių. Nepaprastai mano gyvenime turėjo didelę reikšmę. Ne vien kaip dainininkiai, bet kaip moteriai. Aš sulaukiau tokių gražuolių vyrų, žino, tokio dėmesio ir gėlių, ir raštelių ten susitikti. Ten. Žinot, nu, tiesiog jaunystėj tokioj, tai buvo tikrai dovana. Ne kiekvienai moteriai taip jau nusišypso laimė. Tai dabar turbūt jau... Bus. Turėjo didelę reikšmę. Aš galiu dabar, kada esu tokio solidaus amžiaus, aš galiu pasakyti, aš visą laiką būdavau įsimylėjus. Jeigu aš neįsimylėjus, tai man kažkur tai pilka, kažkur tai trūksta. Aš nejaučiu to pakilumo, to troškimo kažką tai ypatingai scenui. O kada būdavau galbūt ne tiek įsimylėjus, kiek susižavėjus. O susižavėdavau labai dažnai. Ir aš dėkoju savo, kad man pagimdė tą jausmą tokį, meilės jausmą, kur aš turėjau labai didelį tą jausmą. Ir kodėl gyvenime buvau galbūt ir laiminga, kad turėjau tą jausmą. Krašto garbės pilietės vardą. Tai čia, žinot, nepaprastai tas įvertinimas, čia buvo įvertinimas mano darbo, mano, ta, ką aš nuveikiau, ką sugebėjau. Ir Rokiškis įvertino tą viską. Jie mane įvertino kaip savo dukrą. Aš Rokiškio krašto dukra. Ir aš džiaugiuosi gavusi tokį įvertinimą, tokį apdovanojimą. Man atrodo, visiems turbūt tas yra nepaprastai brangu. Aš, kadangi čia visi rokiškėnai, aš tiesiog noriu padėkoti talentingam Lietuvos kultūriui, Leonui Žukliui, kad jis savo kraštietę padarė jos Carmen mylimiausią jos vaidmens, Jasiūnaitės Carmen skulptūrą bareljefą. Tai Įnė jos karštai alsavo, virpėjo rožė krūvina. Klajonė gyvenimas tavo ir meilė tavoji daina. Я
atidaviau patį brangiausią, patį gražiausią, nieko nepagailėjau. Nes niekas kitas manęs taip nedžiugindavo, niekas kitas neatnešdavo tiek daug laimės, kaip darbas teatre. Patenkinta, kad žiūrovai taip myli mūsų teatrą, taip myli operą, o operos menas, mano supratimu, pats turtingiausias menas iš visų muzikinių žanrų. Šventė 512 gimtadienį. Ačiū už sveikinimą man ir Rokiškio krašto žmonėms. Jūsų sveikinimas buvo pagarsintas iškilmingame tarybos posėdyje skirtas, kuris buvo skirtas tai šventei paminėti. Norim palinkėti aš, Rokiškėna, jums visokariopos sėkmės. Įteikti jums dainuojantį angelą, tegu jis neša jums visokariopą sėkmę, sveikatą, ilgo, gražaus, sėkmingo jums gyvenimo. Ačiū jums.
Rokiškio dvaro savininko dukra Sofija Tyzenhauzaitė, labai talentinga rašytoja, žavėjo visos Europos vyrus, tame tarpe pačius galingiausius. 20-ame amžiuje Irena Jasiūnaitė lygiai taip pat ne tik talentinga, puikia dainininkė, artistė, bet ir nuostabi moteris žavėjo ir geriausius poetus, rašytojus ir visus vyrus. Artistizmu ir su tokia aistra, tai visi jauni studentai, kurie būdavo operos spektaklyje, iki aukštos temperatūros įkaitindavo savo kraują. Reiškia, buvo ir menas, ir artistizmas, ir meilė, viskas kartu, ir puikus vokalas. Mes įsitikinome tikrai, nors gaila, kad jūs labai anksti jau nedainuojate, o galėtumėte tikrai, nes jūsų balsas puikiai skamba, jūs šiandien bendrai mums davėte ir oratorinio meno pamoką turbūt. Tuo, kuo kiekvienas iš mūsų užsima, meilė savo gimtajam kraštui. Jūs mus ir šiandien užbūrėte. Jūs tikrai mus pakrovėte labai daug geros energijos ir visi išeisim tikrai geresnės nuotaikos ir už tai jums pats nuoširdžiausias ačiū. Kaip ta dybelis užbūrė gėlės. Taip, kad susijaudinus dar kartą dėkoju savo, kuris vedė šį vakarą, nusipelnęs Lietuvos meno veikėjas, muzikas talentingas, poetas rašytojas, Petras Juodelė.